Man labai patiko jūsų vienas rašymas, publikacija apie lietuvius, kurie atvažiuoja į Norvegiją kaip į šventę, kurie įsivaizduoja, kad jiems viskas bus paruošta, darbo vieta, gyvenimo vieta, kad jų visi laukia. Bet jeigu taip apibūdint labai grubiai, taip suklasifikuoti atvykėlius, tai yra pasiruošę ir nepasiruošę, dvi pagrindinės grupės. Tai kurie pasiruošę, jie niekada neteis ir jiems nieko nereikės, nes jie viską žinos. Jie net kalbą išmoksta. Čia. Nes jie žino, kur važiuoja ir ką jie tenai darys, ir kur jie gyvens. Bet yra žmonių, kurie važiavo ir jie iš viso net, aš kartais pagalvoju, kaip, ar tu žinai, kur tu esi, ar tu Švedijoje, ar tu Norvegijoje, gal tu iš viso kažkur tai ten. Man niekas nesutvarkyta, ateina su dviem lagaminais ir penkiais vaikais ir sako, aš norėčiau gyventi, man čia patiko. Aš net tokį juokingą piešinėlį esu nupiešus apie tai. O lietuviam, kurie atvažiuoja dirbti, tai nuo pirmos dienos nepersidirbti. Jeigu darysi dviejų žmonių darbą, nereikia. Tu nebūsi geresnis, tu būsi blogesnis. Todėl, kad jų ideologija sako, jeigu tu dirbi už du žmonės, reiškia, kitas žmogus neturi darbo. Visiems turi užtekti darbo. Kodėl norvegai man patinka, nes jie irgi jautėsi visą laiką tikriausiai mažaisiais broliais ar mažosiom seserim, kaip ir lietuviai. Bet jie staiga taip kažkaip atsibūdo ir galvo, nu kas mes esame? Mes tikriausiai gal kaimiečiai, bet mes būsime orus tie kaimiečiai. Bet vat, mes eisim, kaip jie sako, su tuo kepurė su bumbulu, raštuotas mekstinis, bet mes einame iš didžiai. Iš tų kultūrinių skirtumų gali pasidaryti labai daug visokių negerų dalykų. Tai kada prasidėjo visas tas skandalas su vaikų teisų apsauga ir čia pradėjo kalbėti žiniasklaida Lietuvoj, tai buvo tiesiog aiškinama, buvo trys gal motinos, kuriom taip atsitiko Norvegijoje, kad ten įvyko konfliktai. Kokie tie konfliktai, niekas nežino, niekas bylų neskaitė. Bet aišku, motina atvažiavusi į Lietuvą, jinai turi pasiaiškinti ir savo šeimai, ir visai Lietuvai, kodėl iš jos atėmė vaikai. Aš rašiau straipsnių nemažai, bet aš rašiau juos ne dėl to, kad aš norėjau palaikyti, kad ten yra gera ta sistema, o čia yra, reiškia, lietuviai visada yra kažkokie tai ten labai blogi tėvai. Aš norėjau paaiškinti, kad žmonės baikit priešintis, jūs esate toj šaly, išsiaiškinkite jų įstatymus, išsiaiškinkite, kaip jie, ko jie nori, kokios pas juos yra taisyklės. Išmokite žaisti pagal tas taisyklės.